Surinkęs 100 subscriberių, aš pasijutau čia svarbesnis nei buvau anksčiau. Todėl jums išleidžiu ypatingą video. Sveiki, mėly žiūrovai, Abasko sveikinasi su jumis. Senokai aš buvau jūsų vaizdo ekranuose. Mat, senai buvau išleidęs video, trūkdė man tam mokslai, studijos. Kas matėte, tas žinote kelias šias priežastis. Bet dabar jau aš grįžtu. Jau tikrai pastoviau ir dažniau matysite mano video. Bet grįžtu šiek tiek atsinaujinęs. Keisis mano turinys šio kanalo. Be abejo, kaip ir anksčiau, mes tikrai neapleisime Minecraft'o. Turėsime jame daug nuotykių, dalyvausime įvairiose privačiose serveriuose, jau viename iš jų aš esu, ir pamatysite neužilgo video iš tenais. Tačiau, apart Minecraft'o, mes jūs dar kartais pamatysite ir League of Legends vaizdo įrašų. Kai kuriuos savo highlightus, kai kuriuos savo išskirtinius momentus aš talpinsiu ir čia, YouTube. Be abejo, neužmiršiu ir TFT, Teamfight Tactics, man visai patiko. Bandysime sukurti ten įvairių naujų strategijų. Nesenai įsigijau naują telefoną, kuris labai aukšta grafika ir šauniai paveža mano PUBG Mobile žaidimą, kuriame mes bandysime išgyventi. Be abejo, Minecraft'as yra išleidęs savo naujovę, tai yra Minecraft Earth. Ir interaktyviai, realiame gyvenime, mes bandysime su tuo žaidimu pakeliauti ir pastatyti pačius įvairiausius statinius. Vaizdo įrašų išėjimo laikas dabar jau nebebus fiksuotas. Be abejo, stengsiuosi išleisti kuo dažniau, bet čia jau kaip mano gyvenimas leis. Bet pažadu minimum 4 video per mėnesį. Noriu išreikšti labai didelį dėkingumą savo 100 subscriberių. Ir tai yra pirmas mūsų achievementas. Taigi dabar didelis ačiū jums visiems ir bandykime pasiekti 1000 subscriberių. Spauskite subscribe, jeigu jūs norite pamatyti, kaip man seksis dalyvauti visose šitose žaidimuose. Bet pati svarbiausia žinia. Aš dabar jau esu ir Twitch'e. Numetu savo linką į description, į apačią, į aprašymą. Spauskite ten, followingit mane ir kars nuo karto, kelis kartus, gal net per savaitę, pamatysite mane žaidžianti tiek privačiuose serveriuose, tiek žaidžianti LOLą ir apskritai mane gyva. Štai tokį visą realiam pasaulyje. Ačiū, kad žiūrite ir susitiksime greitai.